Konkurencija tarp paslaugų tiekėjų Lietuvoje šiandien įprastas reiškinys ir konkurencijos dėsniai dirba vartotojo naudai. Energetinėme ūkyje situacija yra kitokia. Nei šilumos, nei elektros, nei dujų tiekėjo pasirinkti negalime. Priešingai nei vakarų Europoje, šias paslaugas teikia viena įmonė. Tai manau, kad kiekviena valstybė stengiasi, kiek yra įmanoma, sudaryti tokias sąlygas, kad mūsų gyventojai arba kitos valstybės gyventojai už elektrą, už dujas, už kitus energetinius resursus mokėtų kuo mažiau. Tai apsprendžia tos pačios šalies konkurencingumo lygį. Tu gali gaminti pigesnę produkciją, ją pardavinėti, gauti didesnį pelną. Todėl ir mūsų Lietuvos ir kitų Baltijos valstybių siekis iš tikrųjų turėtų būti įsilieti į taip vadinamą bendrąją Europos energetinę rinką, kuri leistų mums iš tikrųjų konkurenciniam kainom pirkti mano paminėtas energijos rūšis. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad aš turiu jau pats praktinės patirties iš gyvenimo Briuselyje, kad aš pradėjau aiškintis, pasirodo, kad aš kaip pilietis, nors ir atvažiavęs iš Lietuvos, bet tenai gyvenantis ir naudojantis elektros energiją, galiu pasirinkti iš 14 elektros energijos tiekėjų ir paprašyti iš jų, kad jie pateiktų savo pasiūlymus dėl kilovatvalandės kainos. Taip pat yra ir su dujų tiekėjais, jų yra net 12. Reiškia, kad mes kaip valstybė, būdame ES sudėtyje, turime siekti, kad turėtumėme alternatyvius tiekimo šaltinius. Tai yra, kad turėtumėm galimybę ne tik tais iš rytų, iš Rusijos, bet ir iš vakarų gauti elektros arba dujų energiją. Tam mums reikia dar nusitiesti tam tikrus tinklus, jau kas ir yra daroma. Tai yra pirmiausia tinklai iš elektros tinklas iš Švedijos į Lietuvą, o po to į Lenkiją. Ir būtinai reikia Lietuvai sujungti savo dujotiekį su Lenkijos dujotikiu, kas leistų užmaitinti arba turėti alternatyvų dujų tiekimą iš vakarų Europos į Baltijos valstybės. Ir aš esu įsitikinęs, kad tai priklauso nuo metų, kad po keletos metų mes taip pat turėsime galimybę pasirinkti, kokį mums kaina atrodys priimtinesnė, iš to gamintojų ir pirksim energiją. ES požiūrį į energetiką gerai atspindi siekį sukurti infrastruktūrą, garantuojančią nenutrūkstamą tiekimą ir užtikrinančią energetinių kompanijų tarpusavio konkurenciją. Po Lisabonos sutarties per paskutinius pusę metų ES politika iš esmės pasikeitė. Jinai tapo labai priimtina mažosiom valstybėm, ypatingai Lietuvai, todėl, kad yra jau ne žodžiais, bet darbais siekiama sukurti jau mano paminėtą vieningą energetinę rinką. Tam, kad Lietuvoje funkcionuotų bendra ES energetikos rinka, reikalinga papildoma infrastruktūra, kad elektros energiją galėtume gauti ir iš kitų valstybių. Pirmiausia, tai reikia, kad būtų jungti su vakarų Europos energetinė sistema. Antra, aš manau, kad yra labai svarbu, kad pati ES pradėtų reguliuoti ir siūlyti tam tikrus pasiūlymus dėl atsinaujinančių energijos šaltinių. Manau, kad ES turi vertinti ir reikalauti iš ES valstybių įvertinimo, norint statyti atominės elektrinės, nes tai kainuoja brangiai. Ir problemos, kurios yra naudojant atominę energetiką, jos išlieka. Aš turiu omenyje radioaktyviąsias atliekas, kurios paprastai yra užbetonuojamos ir lieka šimtiem metų į priekį. Ir aš manau, kad šitą problemą iš tikrųjų mes negalim palikti ateities kartom. Ir pirmiausia, kad pati ES turi kalbėti su išorės tiekėjais, pavyzdžiui, kaip su Rusija, galbūt yra kažkokia kita Azijos valstybė, Iranas, Irakas, kurie turi dujų, pavyzdžiui, resursus, turi kalbėti vienu balsu nuo visų ES valstybių, iki kol mes sujungsime ir kol į realiai pradės veikti, taip vadinama, ta energetinė rinka arba energijos birža, tai turi kalbėti jie vienu balsu ir užtikrinti, kad mūsų interesai ir mažųjų valstybių interesai nebūtų pažeisti, kaip yra dabar, perkant dujas, kada mes mokime beveik 30% brangiau, negu moka už tas pačias dujas Vokietija. Pasak Europos parlamento nario Zigmanto Balčyčio, esant tokiems kardinaliems ir greitiems pokyčiams ES politikoje, Lietuva turi reaguoti greičiau ir iš naujo įvertinti planus statyti naujus strateginius objektus besikeičiančios energetikos perspektyvos kontekste.
Tad Lietuva energetikos srityje turi savo išsikelti konkrečius tikslus ir imtis ryžtingų veiksmų. ES strategija, energetinė strategija 2011-2020 metam. Pačios valstybės, jos visien išliks savo energetinės politikos formuotojais ir todėl kiekviena iš jų turi imtis tų tinkamų veiksmų, galų gale sugebėjimo įrodyti, kad iš tikrųjų reikalingos, pavyzdžiui, jungtis, kad tai bus ne vien tik tai Lietuvos, pavyzdžiui, interesas arba kažkokios tai kitos ES valstybės, bet kad tai prisidės prie visos bendros energetinės rinkos kūrimo, kaip yra mūsų atveju, ir dėl ko manau, kad kiekviena iš valstybių, vyriausybių, kurios dirba arba dirbs ateityje, pats didžiausias iš tikrųjų uždavinys bus sugebėjimas įrodyti, kad mums to reikia.